Sveiki visi, aš esu Dominikas, Vilniaus universiteto studentas. Labas, aš esu Saulė. Dievas tikrai veikia tarp studentų. Tikrai džiaugiuosi, kaip Dievas veda mane iš komforto zonos ir augina. Aš patyriau Dievo malonę savo silpnume. Dievas pripildo mane džiaugsmu, meilė ir visais kitais dalykais. Turėjau puikią galimybę prisidėti prie Alfa kurso organizavimo ir evangelizacijų. Ir tokiu būdu pasidalinti savo tikėjimo istoriją su kitais studentais. Jeigu ir žmogus aršus yra, jeigu jis tikintis ar netikintis, nesvarbu. Bet kai prieini prie Evangelijos ir paaiškini to didybę, Kristus mirties didybę ant kryžiaus ir jo meilę tame, žmonės vis tiek pasikeičia, kad ir kokie jie būtų. Jie pradeda mąstyti giliau, pasikeičia jų veido išraišką, pasikeičia jų mąstymas ir matai, kaip Dievas prisiliečia prie jų širdies. Patyriau, kaip Dievas veikia per mane, net kai aš nežinau, ir suteikia išminties užduoti gerus klausimus ir kažkaip stimuliuoti diskusiją ir tikiuosi skatinti susimastyti studentus, o jie mąstydami kartu skatino susimastyti mane ir vis labiau pamėgti Dievo žodį. Jis mane skatina užduoti jiems tokius klausimus, apie kuriuos jie dažniausiai nesusimasto arba neturi su kuo apie tai pasikalbėti. Tai svarbiausia gyvenimo klausimai priveda žmonės prie mąstymo ir matau, kaip Dievas beldžiasi į širdis. Ir domisi, iš kur aš tai turiu ir kaip man taip išeina būti tokiai laimingai. Ir tada aš galiu juos nukreipti pas Jėzų ir galiu papasakoti apie to džiaugsmo šaltinį. Įčiau daug veiklų. Visų pirma, evangelizacijas Vilniaus universiteto fakultetuose ir kiemeliuose. Taip pat studentų susitikimus, pavadintus Connect vakarais. Dabar vedame Alfa kursą. Yra buvę daug studentų, kuriems išgirsta Evangelijos žinia yra naujiena ir geroji naujiena, tačiau taip pat lieka daug studentų, kuriems sunku tai priimti. Bet svarbiausia, kad Evangelijos žinia yra pasėjama jų širdyse. Ir mano didžiausias džiaugsmas yra tai, kad mano kursiokė pradėjusi lankyti mūsų susitikimus dabar prisijungia prie mūsų komandos. Jis leidžia prisidėti prie didžiųjų planų ir kalbėti su studentais ir ne tik apie tai, kas yra prasminga,